Treneri nors ir turėjo 19 taškų deficitą, nors ir turėjo tik 9 žaidėjus, bet davėt kovą aikštės šeimininkams. Tai nepateisina, kad nepatekom į kitą etapą. Tai be abejo, galim spręsti savo uždavinius, bet tikslas buvo patekti. Tai mes šiandien jau laimėti ir stengiamės, ką šiandien galėjom, manau, padarėm ir galėjom dar geriau. Jogminas Jarumbauskas žaidė daugiau, Gadiliauskas pelnė 7 taškus, tai turbūt bus potencialas ateity šią sezoną įgoj. Žinot, po paskutinių Lietkabelio rungtynių mes tikrai buvo kova ir Regis gavo traumą tose rungtynėse ir Markisas. Tai buvom šiek tiek sumušti. Šiandien ambicijos atsarginių žaidėjų, tie, kurie eina nuo suolo, tikrai man patiko ir už tai, kad jie kovojo, kiekvienas stengiasi įrodyti aikšteliai, kad jie verti tų minučių, aš tikrai į tai atsižvelgsiu ir džiaugiuosi už savo jaunimą. Kada laukti sugrįžtant jūsų lyderių? Labai sunku pasakyti, nes Markisui ranka, tenai buvusi sena bėda atsinaujino, o Egiui turėtų ryt šiandien ateit atsakymas, kas su tuo pečiu yra. Kaip ilgai lyderiai, jeigu nežaisto apie papildymą, neina kalba? Mes kalbamės su ne vienu užsieniečiu šiuo metu, bet nesinori atsivežti tik tai žmogų, norisi atsivežti, kuris padėtų komandui. Dėl to turėjau užduoti per sausio mėnesį įsigyti žaidėją, bet tikrai rinkoje nėra tai, ko mums reikia ir ką mes galime įpirkti. Tai manau, kad po truputį ateina tas, kai reikės priimti sprendimą. O kurios pozicijos žaidėjo ieškot? Išėjo minutas, tai minuto vieta. Bad game for us. Some of our players were totally relaxed. For me this unacceptable. And we must see and solve that kind of problems. Blogos rungtynės mums, kai kurie žaidėjai atsipalaidavo ir aš to visiškai nepateisinu. Dabar spręsime šias problemas. Coach, your next opponent in semifinal is Atenas Juventus. I think it's good deal for you? Or no? Juventus is a very dangerous team. Like I said 3 days ago, they have everything, they have size. They have great shooters, they have like Gicevic is Euro champion, Euroleague champion, yeah. And great point guard, great coach who can motivate them very well, so I'm not happy about that. We will fight for sure, but it's gonna be big fight between us. Klausimas buvo apie Varžovo pusfinalį, Atenos Juventus treneris sako, kad Varžovas labai pajėgus, turintis ir gerų metikų, gerus žaidėjus, aukštų ūgius. Jis skiria Martiną Gecevičių, 2 kartų Eurolygos čempionas, sako, kad treneris labai gerai moka motivuoti komandą ir laukia labai didelė kova, labai arši kova. Thank you, good luck. Thank you.